Penktadienį į jūsų ekranus atskuba ne tik tradicinė užribio rubrika, bet ir savo sūnaus gelbėti bėgantis Virginijus Šeškus. Šeškus gali būti, jog bus peržiūra. Šeškus nori eiginti sūnaus. O štai Lenso Džeterio likimo pasvalyje neišgelbėjo net kadre pasivaidenęs Vaidas Čeponis. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Cedricas Bowenas kovoje su Lietkabeliu noriai ieškojo komandos draugų, tačiau akivaizdžiai naudojo veikiausiai dar prieš Lietuvą įstojant į Europos Sąjungą pagamintą navigaciją. O daugiau nei 11, užmetamas kamuolys tiesa per aukštai, nors Griciūnas išties aukštas ir rankos ilgos, bet na, tokį kamuolį pasiekti buvo jam. Bowenas. Pergudravo ne tik varžovą, bet ir komandos draugą. Cedricas Bowenas. Tuo metu savo žaidimą jau kurį laiką suradęs Emanuelis Omogbo pratinasi prie žvaigždės statuso. Jo įdėmų žvilgsnis surado ir kamerą. Ką išdarinėja Emanuelis Omogbo? Ir žudantis žvilgsnis į kamerą. Sakėjai, Bičkauskis stabdo arklius, tai... Omogbo tikrai arklių nestabdo. Taip, jis žirgas, tikrai ne arklys. J.C. Fulleris galbūt būtų norėjęs padaryti ką nors panašaus, bet jo sumanimas neišdegė. Fulleris lenda po krepšiu ir nepavyksta įkrauti kamuolio. Viskas būtų buvę labai įspūdingai, per Egidijų Dimšą ne kasdieną pavyksta tą padaryti. Neįprastai užribiui du sėkmingi epizodai. Simas Galdikas perima kamuolį iš gynėjo, o Antanas Kavaliauskas deda net ne paskutinį tašką, o paskutinius tris taškus rungtynėse. Termanas Kavaliauskas, Antanas iš trijų taškų zonos, Antanas Kavaliauskas ir na, tokiose rungtynėse pakelti žiūrovus iš savo vietų tikrai nėra lengva užduotis, tačiau kuomet pelnomas šimtasis taškas ir jis pelnomas Antano Kavaliausko tolimų metimų. Pastarąjį mėnesį būta ir emocijų. Ir po emocingo momento tarsi pažvejoti prisėdusio Šarūno Jasikevičiaus. Oi, koks geras derinys, kokybiškos sunkiai. Ir atrodo, techninė pražanga yra skiriama Šarūnui Jasikevičiui. Taip ir yra. Teisėjas už kalbą skiria techninę pražangą. Antanui Sireikai panašu, kad atsipūsti nebuvo. Jis treniruotę savo komandai surengė iškart po finalinio švilpuko. Tačiau krepšinio pamokos čia Šiaulių arenoje dar nesibaigia, kai bausmė krepšininkams Antanas Sireika už mūsų nugarų rengia treniruotę savo žaidėjams. Galite matyti tai savo ekranuose.